Paskutinė besibaigiančio rudens laida bus gausi ryškių asmenybių, rimtų temų bei nuoširdaus juoko. Laidoje pakviesime pasinerti į Rolando Rastausko kūrybą bei pavartyti naujausią knygą Privati teritorija. Taip pat mūsų laukia pokalbiai su prezidentu Valdu Adamkumi. O pozityvios energijos ir nuoširdaus juoko pliūpsnį gausime apsilankę Nijolės Narmontaitės trečiosios knygos pristatymo vakare. Kokiegi knygų laida be rubrikos patiems mažiausiems? Šį kartą tai bus knyga apie viską užvaldančią meilę knygoms ir atradimo džiaugsmą. Jūsų laukia ir skaitomiausių knygų penketukas bei konkursas knygai laimėti. Tad iki pasimatymo jau ateinantį antradienį laidoje Knygos per 5 TV.